Sveiki, mano vardas Žilinas Butkevičius. Džiaugiuosi, kad įsijungėte šitą video, nes jeigu jau žiūrit, tai reiškia, kad jūs ieškot kažko tai savo gyvenime daugiau, negu tik tai nueiti į darbą, po darbo grįžti ir žiūrėti televizorių. Reiškia, jūs kažko tai ieškot ir norit kažko daugiau. Šiandien trumpas video apie tai, kaip atrasti save. Dabar, kodėl darau šitą video? Nes prieš kokius pusantrų, gal du metus, aš pats irgi turėjau tokią situaciją, kada ieškojau, ką man daryti gyvenime ir kaip man mėgauti savo gyvenimą, kaip rasti save, kaip gyventi tą svajonių gyvenimą. Aš jau ir klausinėjau tų žmonių, kurie mano galva gyveno tą savo svajonių gyvenimą ir klausiau, kaip jie rado tai, kaip jie rado save ir kaip jiems visą tai pavyko. Išsiaiškinau tai, pradėjau taikyti tos principus. Ir gyvenimas tapo žymiai geresnis, žymiai laisvesnis, laimingesnis ir teikiantis daugiau ženkliai malonumo. Tiesiog dabar kiekvieną dieną, kiekvieną rytą mėgaujuosi kiekvieną savo dieną ir tai tikrai pakeitė mano gyvenimą. Taigi noriu pasidalinti trim žingsniais, kas gali ir jums, aišku, jeigu tos žingsnius įgyvensit, padėti susikurti tą gyvenimą, kokią esat verti tą gyvenimą, tą svajonių gyvenimą. Tokį, kad galėtumėt atsikelti ryte ir pašokti iš lovos, sakyti, wow, o šiandien tai yra ta diena, kuri šauniausia bus ir yra šauniausia, ta fainiausia akimirka. Taigi, trys žingsniai. Ką galit padaryti, jeigu norit rasti save ir kurti būtent tą svajonių gyvenimą. Pirmas žingsnis yra... Skamba labai paprastai, bet yra vienas sudėtingiausių žingsnių visame šiame procese. Tai pirmas žingsnis yra nustot praradinėti save. Ką aš turiu menį nustot praradinėti save? Labai labai dažnai mes darom tokius veiksmus, darom įvairiausius darbus arba elgiamės taip, kaip nesam mes patys, kaip nesam geriausi, kokie galėtumėm būti. Darom tuos veiksmus, tuos darbus, ką primetė kiti, elgiamės taip, kaip neturėtumėm elgtis. Tai ir nesielgiam su savim, būtent su pačiu savim, taip, kaip derėtų elgtis. Taip, kaip iš tikrųjų jaučiam, kad turėtumėm elgtis. Tikiuosi, kad visi suvokėt apie ką aš kalbu, nes, nugi žinot, kad būna padarai kažkokį, tai atrodo, esi priversas pasielgti kažkaip tai, ir viduje toksai, nu, neskanu. Nu, toksai būna, kad, čia ne, aš taip neturėjau elgtis. Ir daugelis žmonių elgiasi būtent, daro tokius darbus ir poelgius kiekvieną dieną. Tai pirmas dalykas, ką reikia padaryti, nustot daryti tokius darbus. Net jeigu esat verčiamas aplinkybių, ar tai yra be galo sunku. Tiesiog pradžiai reikia sustoti. Na? Kai sustosit, atlaisvės jau dalis jūsų energijos, dalis jūsų įtampos, jau jūsų sielai bus ženkliai laisviau. Tai pirmas dalykas sustojam. Antras žingsnis, antras etapas yra nepaprastai svarbus. Tai yra įsiklausyti į tai, ko jūs norit. Ką aš turiu menį, sakydamas įsiklausyti? Įsiklausyti, tai turėtumėt susirasti kažkokią tai ramę vietą, ramų kampelį, nesvarbu kokią, aišku, paros metu, bet tiesiog atsisėsti ir užduoti savo labai teisingus klausimus. Klausimus, kurie padeda kurti. Tai galėtų būti vienas iš tų klausimų. Ką aš noriu veikti savo gyvenime? Arba ką aš veikčiau šiandien, arba ką aš veikčiau rytoj, ar ateinantį mėnesį, jeigu visiškai pinigai nebūtų kliūtis. Na, kas jeigu būčiau finansiškai laisvas, ką daryčiau? Ką pakeiščiau? Kaip norėčiau gyventi? Kur norėčiau nuvažiuoti? Ką norėčiau pamatyti? Ir tiesiog susirašykit tai, ką norėtumėt padaryti. Susirašykit, kokį darbą norėtumėt dirbti, kaip viskas turėtų atrodyti. Ir uždavinėkit tokius klausimus, tokio tipo klausimus, kuo įmanoma dažniau. Kiekvieną rytą, kiekvieną vakarą, susėdę su savo gyvenimo antra puse, klausti, ką kartu norėtumėt nuveikti, tiesiog klausti savęs teisingų klausimų, ką norėtumėt sukurti, ką norėtumėt pamatyti, kaip norėtumėt gyventi, kokį laisvalaikį norėtumėt turėti, kokias restoranus lankytis, kur nukeliauti, kaip viskas turi atrodyti. Tiesiog pradėkit matyti tą viziją, kaip viskas turėtų būti. Įsiklausykit savęs, įsiklausykit, ko jūs norite iš tikrųjų. Net vėlgi, net tų svajonių, net tų darbų, ką primeta televizija, primeta kiti ir ten noriu turėti automobilį, nes ten kaimynas būtent tokį turi. Ir man čia, nu, būtų jo jėga tokį turėti. Ne, įsiklausykit tai, ko jūs iš tikrųjų norit. Ko iš tikrųjų norit. Labai labai svarbu.
išsigryninti tai, ką nori daryti. Ir nebijokit keisti. Jeigu pabandėt, nepatiko tą daryti, ką to sugalvojot, viskas tvarkoja. Tai ne jums, sekantis kažkas. Tai nebijokit keisti, nebijokit klysti. Tai pirmas žingsnis – nustot pamėtinėti save. Antras žingsnis – įsiklausyti tai, ko jūs norit. Trečias žingsnis – kritiškai svarbus, nepaprastai svarbus. Tai yra sustojot, įsiklausėt, išgirdot tai, ko jūs norit. Dabar turite eiti ir pradėti daryti tai, ko jūs norit. Jeigu sustosit ir įsiklausysit, gyvenimas taip veikia visatam. Mano galva turi daugybę pavyzdžių, kad viskas taip ir veikia. Jeigu jūs jau sustojat, įsiklausėt ir pamatėt viziją, ko jūs norit, visata, Dievas, nežinau ką, bet tikėtumėt, atneš jūsų gyvenimą būtent tuos pasiūlymus. Atneš jums žmonės, kurie jums pasiūlys eiti vienu ar kitu keliu. Gausit pakvietimus, gausit galbūt kažkokius laiškus, dar kažką tai, kurie padės jums nueiti ten, kur jūs norit. Labai labai svarbu priimti tos pasiūlymus. Galbūt kai kurie bus ne ten, kur vedini, bet per visą įvykių grandinę nueisit būtent ten, kur norit. Taigi labai labai svarbus tas trečia dalis – įgyvendinti, priimti tos pasiūlymus, kurie ateis jūsų gyvenimą. O jie tikrai ateina ir tikrai ateis ir jūsų gyvenimą. Taigi trys paprasti žingsniai – sustoti, praradinėti save, antras žingsnis – įsiklausyti ir pamatyti viziją. Tai kokiu žmogum, kokiu geriausiu savim jūs norite būti. Ir trečias dalykas – pasinaudoti tomis galimybėmis, ką jums atneš jūsų gyvenimas. Nesėdėti ant sofos, pakelti savo užpakalį, pradėti eiti, judėti, ieškoti ir tikrai rasit. Taigi linkiu jums, kuo greičiau įgyvendinti tos tris žingsnius. Juos reikia daryti, aišku, nuolatos, kasdien. Ir aš žinau, kad kiekvieno jūsų gyvenimas, tas svajonių gyvenimas, yra arčiau, negu jūs tikitės. Tai tikiuosi, kad šitie trys žingsniai padės ir jums, kaip padėjo man, rasti save, pradėti gyventi savo svajonių gyvenimą. Tai dėkui, kad žiūrėt. Jeigu jaučiat tai, ką aš pasakau, kad yra jums naudinga, prenumeruokit mano naujienlaiškį, jį rasite kažkuriam čia kampe, tai pažadu nesiųsti jokio šlamšto, tai gerą informaciją susijusią su geresniu gyvenimu. Tai prenumeruokit naujienlaiškį, būsiu dėkingas ir aišku, pakomentuokite, sutinkate su manim, nesutinkate, kaip jūs įsivaizduojate, ką reikėtų daryti. Tai ačiū už komentarus, ačiū už tai, kad prenumeruojat naujienlaiškį ir nepamirškit pasidalinti šitos informacijos. Jeigu pamanėt, kad jinai naudinga jums, pasidalinkit šią informaciją ir su draugais. Tai dėkui, kad žiūrėjot ir iki pasimatymo kitose video. Ate.